Oficiali medicina pripažįsta, kad daugiau negu 70% visų lygų yra iššauktos streso. Ir kad tos lygos yra dažniausiai, nu, jų priežastis yra psichosomatinės. Tai yra susijęs su žmogaus būtent vidiniu stovu ir būsena. Ir bet kokiame knygyne, tiek online, tiek tikrame, jūs galite rasti daugybę būdų, daugybę patarimų, daugybę knygų, kaip išvengti streso, kaip valdyti stresą, kaip su juo kovoti, nes šiandien yra aišku, kad stresas ir tiesiog įtakoja žmogaus kūną ir sveikatą. Ir va tiek jau šiandien supranta beveik kiekvienas, medicina tikrai tai žino, bet ne taip daug žmonių žengia šiek tiek giliau ir galvoja, o kas yra streso priežastis, kasgi iššaukia tokį stresą pas žmonės. Ir jeigu mes pažvelgtume giliau, jeigu pasikastume giliau, mes suprastume, kad šiaip tai bet koks stresas yra iššauktas baimės. Streso priežastis yra baimė. Tai gali būti ateities baimė, gali būti kažkokių ten santykių baimė, atsakomybės baimė, net jeigu norit paukščio gripo ar dar bet ko kito baimė. Ir tavo kūnas su baime, tavo kūnas į baimę atsako stresu. Ta prasme, baimė yra išreikšta kaip stresas. Ir tai jau toks nugilesnis žingsnis, ir irgi tai ir mokslas, ir pasauliečiai mokslininkai tai supranta, kad va, čia kažkai reikalai yra su baime. Bet teikime geriau, kas yra baimės priežastis. Ir Viešpats man parodė, kad pati giliausia šaknis, ant kurios užaugo baimė, kuri paskui išsireiškia kaip stresas, kuris turi tam tikras tolesnes pasekmes visam žmogaus gyvenimui, yra pasmerkimas. Ir Dievas pasakė man, labai rimtai tai žiūrėk. Taigi, jeigu yra kaip šaknis pasmerkimas, iš jos tikrai išaugs baimė, iš baimės tikrai išaugs stresas. Ir tada pradės žmogaus išorinėme gyvenime akivaizdžiai reikštis visi prakeikimo požymiai. Tai gali būti lygos, tai gali būti skurdas, nesugebėjimas susikurti kažkokį gerbuvį, tai tikrai bus kažkokie sulaužyti nesėkmingi santykiai. Pažiūrėkime, ką apie tai kalba šventas raštas. Visą tai randame pradžioje, žmogaus sukūrimo pradžioje. Žiūrėkite, kas atsitiko su Adomu? Adomas šiaip turėjo viską. Jis turėjo viską, ko reikia, absoliučiai ir daugiau negu reikia. Aš noriu, kad jūs suvoktumėte, kad Adomas buvo patalpintas į atbaigtą Dievo darbą. Adomas buvo patalpintas į atbaigtą rojaus sodą. Ta prasme, gyvenimas, puikus ir geras gyvenimas, gyventi jau buvo paruoštas ir Adomui dėl to nieko daryti nereikėjo. Ir štai ateina priešas ir pametėja jam mintį, kad tau, žmogau, dar reikia kažką padaryti, tau šiaip kažko trūksta, kad tu būtum tinkamas nuturėti, ką tu ir šiaip jau turi. Dievas jam viską jam suteikė ir padarė jį panašų į save, o štai prisistato velnės ir kalba, kad tu nesi kaip Dievas iš tikrųjų. Tau reikia vat paragauti šito uždrausto vaisiaus ir tada tu iš tikrųjų tapsi toks kaip Dievas. Taigi, Šėtonas ką padaro, jisai duoda jam klaidingą tapatybę, ta prasme, tu žmogau iš tikrųjų nesi, kas tu galvoji, kad esi. Ir žiūrėkit, kokią taktiką jis naudoja. Padaryk kažką, kad taptum, ta prasme, suvalgyk uždrausto vaisiaus, kad taptum tokiu kaip Dievas. Pažiūrėkite, lygiai tokia pat taktika velnės naudoja Jėzui, kai gundė į dykumoje. Padaryk kažką, kad įrodytum, jog tu esi Dievo sūnus. Paversk akmenį duoną, padaryk, kad įrodytum savo tapatybę. Argi jūs galvojate, kad Jėzus negalėjo paversti tikrai akmens duoną? Argi buvo Dievo įstatyme kažkas, kas nudraudė, pavyzdžiui, nepavirtinėkite akmenų duoną? Ne, bet kodėl Jėzus to nedarė? Visų pirma, Jėzus neklausė velnio. Jis nedarė tai, ką velnės sako daryti. Nes Jėzus pats puikiai žinojo, kas jis yra, kad jis yra Dievo sūnus, ir jis nesileido išprovokuojamas suabijoti savo tapatybę arba kažką daryti, kad įrodytų tai, kas jau yra iš tikrųjų. Jis visą galiną nukirtinėjo, ta prasme. Jis ilsėjosi, jis nesidavė išprovokuojamas. Ir jeigu tu šiandien žinai, kad tu esi Dievo teisumas Jėzuje Kristuje, kad tu esi Dievo vaikas, kad tu esi šventasis, kad tu esi karališkoji kunigystė, kad tu esi pasodintas kartu su Viešpačiu Jėzumi Kristumi dangiškose vietose ir kad tu nesi tas senas vargšas, nieko vertas nusidėjėlis, tau nereikia niekam to įrodinėti. Jeigu tu tiki, kad tu iš tikrųjų Jėzuje Kristuje esi pasodintas toje pozicijoje, kur yra Dievo sūnus, tau nereikia niekam nieko įrodinėti, tau nereikia nieko daryti, kad įrodytum tai, kas tu esi. Ir kai šiandien krikščionis, tikintis Dievu, nusideda, elgiasi netinkamai ir gyvena, aš nemanau, kad jie nuodėmiauja ir va taip elgiasi dėl to, kad jie tikrai labai to nori. Jeigu tu esi gimęs iš Dievo, jeigu tu turi naują dvasę, pas tave nėra noro nuodėmiauti.
pas tave visai kitokie norai, bet aš manau, žmonės taip elgiasi todėl, kad jie nesupranta, kas jie tokie yra. Jų tapatybė yra suklaidinta. Teisingiau, jie patys yra suklaidinti, jie nesusivokia, kas jie tokie yra iš tikrųjų. Ir jeigu tu nesisitvirtinęs savo tapatybėje, jeigu tu pats nežinai, ta prasme, kas tu toks esi, kas užrašyta tavo gimimo liudijime, tavo pase, velnės tau gali rodyti, kad tu iš tikrųjų, taigi tebesi senas nusidėlis. Net nesvajau, kad čia kas nors bus kitaip. Tu esi tas pats žmogus. Taigi matai, tu jautiesi kaip ir tada. Tu trokšti tų pačių dalykų kaip ir tada, kol dar Dievo nepažinai. Taip, pas tave tokios pat tendencijos niekas nepasikeitė. Bet jūs žinote, kad galima taip ilgai klausytis kokio nors įkyraus skambučio, kad net jeigu jis nebeskamba, tau paprasčiausiai dar zvimbia ausyse kurį laiką. Lygiai tas pats yra, kai tu gimėjai iš naujo, tavo nuodėminga prigimtis mirėsi, mirė tiesiog tavo sieloje, dar yra tie patys įpročiai, jie, kaip sakant, dar tebeskamba tavo ausyse, bet pati prigimtis tai jau mirė. Kartais po to, kai tu paskelbi išgydymą, simptomai dar lieka, dar vaikšto po tavo kūną, bet suprask, tai yra tik simptomai. Bet niekada negalima užmiršti, kas tu toks esi. Tu esi Dievo teisumas Jėzuje Kristuje. Tu esi naujas kūrinys, kuris gyvena šitoje žemėje. Taigi grįžtame prie tos minties, apie kurią norėjau pasakyti. Adomas, pirmasis žmogus, buvo patalpintas į atbaigtą Dievo darbą. Jis jame gyveno, bet jis puoliai skrito. Ir taigi, kai jis jau buvo, kai paliko rojaus sodą, jis tapo vargšu, o turėjo viską. Dabar jis turėjo prakaitį dirbti, kad uždirbtų, sustikrintų savo pragyvenimą. Prasidėjo lygos, visi kiti dalykai ir mato, tai yra tiesiog lapai, tai yra išraiškos to, kas atsitiko. Taigi, nu dabar tiesiog, kad mums būtų patiems aiškiau, pažiūrėkime, iš kokios šaknies išaugo tos pasekmės, kad ir pirmojo žmogaus Adomo gyvenime sunkus darbas, darbas dėl pragyvenimo, lygos ir netgi fizinė mirtis. Ir nors Adomas gyveno labai ilgai, vis tiek galų galiausiai jis mirė. Taigi, kas buvo prieš tai? Prieš tai buvo stresas. Kodėl? Todėl, kad Dievas pasakė, dabar savo prakaitį turėsi išdirbti duoną. Taigi, pažiūrėkime, kas, dėl ko tas, kas buvo prieš stresą. Žiūrėkite, kai Dievas atėjo ieškoti, kai šaukė į kur buvo Adomas. Ir ką jis atsakė Dievui? Aš išsigandau, aš bijau. Taigi, stresas yra baimės pasekmė. Aš manau, kad visi puikiai sutiksite, kad yra naivu skabyti lapus, naivu tiesiog nupjauti peiliu pikdžiulės, jeigu šaknis palieka, visą tai išauks iš naujo. Ir aš tai kalbu žmonėms, kurie iš tikrųjų nori, kad jų gyvenime įvyktų pasikeitimai, kurie nori, kad pasikeistų. Mums reikia surasti šaknį ir ją išrauti. Nebereikia skabyti lapų. Nes kai yra tie dalykai, tai yra kaip tokie mygtukai, kuriuos paspaudžia šetonas per kokias nors aplinkybės ir viskas, tu esi išprovokuojamas. Jie ten suveikia. Reikia tos uždengtą skidelį mygtukų jį panaikinti iš tavo gyvenimo. Tu neturi būti išprovokuojamas priešo. Taigi stresas baime, o kas buvo prieš baime? Adomas žinojo, kad yra kaltas, jis jautė pasmerkimą. Ir kodėl jis jautė pasmerkimą? Nes jis nusidėjo. Bet tau ir man gera žinia yra ta, kad mes turime vienėlio kraują, kuris apvalo mus nuo bet kokio pasmerkimo. Jėzuje Kristuje tu esi laisvas nuo pasmerkimo, vadinasi, tu gali išlaukti šaknį, ant kurios auga baimė, ant kurios auga stresas ir stresas pražysta tavo gyvenime. Vilties neturėjimų, depresija, nesugebėjimų uždirbti, sveikatos problemomis ir santykių problemomis.